турецким гречам не повешу, и там будут тогда сухо. Šokis kaip vynas, šokis kaip džinas, valsiu kviečiu tave. Sukasi šviesos, šokame dviese, mūsų šita diena. Tegul mums pavydi laisvės ir skrydžio, šiandien, rytoj, visada. O kas čia Aloizai bus? Didelė metalo konstrukcija, viena žymiausių Paryžiuje ir pasaulyje. Taip, o ką čia dabar darys? Kažkokia vyks patikra? Dabar jūs patikrins visą, dabar jūs čiupinės apsauginis šitas šokoladinis. Šokoladuk. Gražaus šokoladu. Suki dešinę. Gražaus. Dešinę pasukinę. Į kairę, į dešinę. Šalta čia, žinokit, turi šiltai apsirengti. Aha, tikrai, kiek sakė, 32 tiltai yra? Čia kažkokia dar tokia šalia didelis. Ištiesiu, plaukus paliesiu, sapnas esi ar ne? Džiaugsmo ir juoko būsim išmokę, meilės žaliam krašte. Tegul mums pavydi laisvės ir skrydžio, šiandien, rytoj, visada. Žinau, ko sulauksim, tegul bus kaip skyriai
dalia. Krantai ugnė mato, kur plaukia vanduo su maža valdelė. Noriu šią naktį į Paryžių, ten, kur tave sutikau. Dangų regėjom ten žydrą, buvo dangus daug arčiau. Pasaulis ten, kur mes abu, ir sukas linksmai margas pasaulis ten, kur mes abu. Ir akise užges Paryžius. Iš tos kelionės niekas nesugrįžo, o jis sugrįžo svetimas su vargu. Ar pavadinsi jis senu draugu? Tik tai pakrantį skarmalai ir vėjas apsikabinę šoką mieno. Prisiminimas lūžta bangose, lėtai Paryžius kesta akise. Lik paskutinis turtas, lika meilė, ir vėjų perpusta širdy. Suvenyriniais parduotuviais. Tikrai, nu ką čia pirkti? Va, aš parodau. Todėl nepykit, kad nenupirkau dovanų, nes nu, ir visus vienodos. Visur tas pats. Tas pats, ar ne, Luizai? Nu, aš nežinau, čia va yra pinigų išmetimas. Nu, tai ar ne čia? Eifelio bokštai pagrindę. Ir užrašas Paryžius. Ir užrašas Paryžius. Nu, va, viskas. Čia va rankšluostukai. Ir akise užges Paryžius. Iš tos kelionės niekas nesugrįžo, o jis sugrįžo svetimas su vargu. Ar pavadinsi jis senu draugu? Tik tai pakrantį skarmalai ir vėjas apsikabinę šoką mieno. Prisiminimas lūžta bangose, lėtai Paryžius kesta akise. Lik paskutinis turtas, lika meilė, ir vėjų perpusta širdy. Jei tursi kriauklį, nenurimsta nieko, ir tau pakanka to, kad ją girdi. Ir akise užges Paryžius. Iš tos kelionės niekas nesugrįžo, o jis sugrįžo svetimas su vargu. Ar pavadinsi jis senu draugu? Tik tai pakrantį skarmalai ir vėjai apsikabinę šoką mieno. Prisiminimas lūžta bangose, lėtai Paryžius kesta akise, lėtai Paryžius kesta akise. Ir akise užges Paryžius, iš tos kelionės niekas nesugrįžo. O jis sugrįžo svetimas su vargu. Ar pavadinsi jis senu draugu? Tik tai pakrantį skarmalai ir vėjas apsikabinę šoką mieno. Prisiminimas lūžta bangose,
apatinis turtas lygame ir vėjų perpustoj širdy į tursi krauklį nenorim sėdėti ir tau pakakai Paryžius, iš tos kelionės niekur nesugrįžo. O jis sugrįžo svetimas vargu, atpavadinsi su nudraugu. Tai pakrantės karmo dalykai, apsikabina šok mėno. Prisiminimas užta bangose, lėtai Paryžius kas ta akise. Aloizai, nepamesk manęs. Madame, c'est là que j'ai laissé mon cœur, c'est là que je viens retrouver mon âme, toute ma flamme, tout mon bonheur. Vintas, Nėrijus, Ernestas. Egidija. Мулен Руже esam. Švenčiam Aloizų gimtadienį. Quand je revois ma petite église où les mariages allaient gaiement quand je revois ma... Greskin greičiau į Paryžių, į ten, kur tave sutikau. Paryžius. À vieille maison grise, même la brise parle d'antan. Elle me raconte comme autrefois de jolis contes. Beau jour passé, je vous revois. Un rendez-vous, une musique, des yeux rêveurs, tout un roman, tout un roman d'amour poétique et pathétique. Ménilmontant, quand midi sonne, la vie s'éveille à nouveau, tout résonne. De mille collas, midinette, fais sa dinette. Dabar čia toks laivas ir juo plauksim. Kokia čia upė? Sena upė. Aloizas plauks Sena upė. Matote, kiek čia tiltų, vėl kitas tiltas ir visi savaip gražus. Va, kokios skulptūros ant tilto? Taip, pasakau. Čia atrodo yra Prancūzijos ministro sala. Švento Liudviko sala. Ir antra irgi yra sala pasirodo. Ten irgi vanduo yra iš Anapos Paryžiaus katedros. Irgi sala. Čia ta mažutė sala yra Liudviko. Va, plaukiame Paryžiaus norų išsipildymo tiltą. Tai tėveli galvo, koks tavo noras? Jau artėjom prie to tilto.
Ne, reikia tiltų praeiti ir čia kažką dar pabučiuoti ant jo. Kažkokią vietą, čia mes praplaukėm. Tai čia išeina šita sala. Tiltas ant tilto. Štai koks laivas ir kiek mūsų žinojų. Va, šitas namas, matai, kokie balkonai. Nu, va, čia tikrai rajonas prestižinis. Nu, ar galima palyginti naujos statybos namą, nu, tragediją. Tai va. Taip ir auksiniai, vyrai jau išmirė, taip ir auksiniais rankos išmirė. Namai su sūdais ant stogų. Įdomu. Na, čia nufilmuoti sudėtinga, bet matosi kiek daug gėlių. Paryžiaus globėjo skulptūra. Jau į tėvelį pabandžiau nufilmuoti, nežinau, ar pavyko. Aš ne šventą Genovaitį, nefilmuokite manęs. Ten Paryžiaus globėjo, tai tilto. O, pažiūrėkit, koks grožis. Kokia architektūra. Kokie pastatai. Kiek čia įdėta darbelio. Ir kiek metų jau puošia va šią krantinę. Čia yra prestižinis. Pats prestižiškiausias Paryžiaus rajonas. Žiūrėk, balkone kokie augalai. Stogo augalai. Kaip įdomu, tikrai. Čia brangiausi būtai. Bet katedra. Šitoj pusėje ir kilo gaisras. Dieve, dieve, kodėl žmonių? Mes vyksta remonto darbai. Žmonių tokių, kurios rankos padegė, kokios blogos. Va, koks grožis buvo čia. Tai va, kaip gaila, kas galėjau pakelt ranką prieš tokį grožį? Vieta iki šiol yra prisimenama vietinių paryžiečių, atnešama gėlių, vakučių, ten dabar yra princesės Dianos nuotrauka širdutė, tokia išdėliota širdutė, ir labai vat, vaikų jos nuotraukos yra, nu, tokia nepamirštama vieta, gyventojai kovojo su policija, vis nurenkama būdavo su Paryžiaus tiltu, Aleksandro III tiltas, puoštas skulptūromis iš vienos pusės, va iš šitos matome. Prancūzijos herba laivelė. Iš kitos pusės jisai skirtas Rusijos ir Prancūzijos lyg ir draugystėj. Nes čia laivelis Paryžiaus herbas. Praplauksim iš kitos pusės Rusijos herbas erelė. Čia šitą negrėtą į Eloizo neįsipildžiusi svajonį, dar jis labai trūkšta su tokia negrė pasimylėti. Va, šitą jam daro įspūdį. Aš dabar ją filmuoju, bandysiu pati persidažyti, įsisekti tokius auskarus, kasytę susipinti. Ir suprantat, ką daryti. Apie ką? Apie Gustavą Eifelį? Devyni metrai. Katedros aukštis. Oho, 69 metrai. Vau, vau, labai aukšta. Asamblėja, parlamentas, jeigu neklysiu. Bet kokia graži architektūra.
Ir ką žmogaus rankos gali valyti? Senovė, tikrai čia yra 16-17 amžius. Tai va. Kodėl dabar tokių nepastato? Tik į stiklų, tokių juodų arba kažkokių, kur konstrukcijos visiškai paprastai. Karalių rūmai. Dabar išsikėlė į Versalį. Gal galit pasakyti, kodėl išsikėlė? Nepamenu. Tikriausiai karaliui buvo per brangu išlaikyti tokius didelius rūmus. O jie tikrai didelė. Tikrai didelė. Bet Anupės krantų, kai vaina. Tai čia dar vis tie karaliaus rūmai tęsiasi? Labai didžiulis pastatas. Jis buvo statomas ir statomas, kiekvienas karalius vis dar statydavo. 320 metrų aukščio. Kai kaista, pailgėja 12 centimetrų. Kaip įdomu. Tai šalas sutrumpėja 12 centimetrų. Kažkas panašaus į vyrišką giminę. Bet dėl to Eifelio bokštą moteris ir myli. Jezau, kaip tu viską žinai? Nu, čia kaip princesė Diana žuvo šitoje vietoje. Kaip tikras prancūzas. Koks protingas mano vyras. O kai praplauksim kitą pusę, pamatysim prancūzijos puošmę. Matai auksinį arealį? Tikrai gražiai puoštas tiltas. Matai tai jie, ne? Bokšte šiandien taip pat buvome, pačiam aukščiausiam taške. 19 šimtmečių tiltas. Žalias maigas, matosi bažnyčios, čia amerikiečių pastatyta bažnyčia, žalios maigas, asamblėja arba parlamento dešinėje ir Eifelio bokštas jau matosi, o dešinėje pusėje bus Konkordijos aikštė, praplaukus tiltas, Santarvės arba Konkordijos aikštė. Praplaukėme. Priekyje pats gražiausias prancūzijos tiltas. Nebus ir semus tiltas. Šitas tiltas yra vadinamas Aleksandro III vardu. Paukštotomis puoštas, paukštotomis puoštomis. Susijęs su Rusija, Nevos upe, Prancūzija, Senos upe. Yra Prancūzijos herbas laivas ir Rusijos herbas realis. Aplenkėme kitą laivą Diorą.
Tėveli, tu tikras gidas, viską žinai. Nereik man. Ne viską, bet daug žinau. Tikras gidas šalia manęs. Dešiniai pusėje buvusi geležinkelio stotis, dabar žymiausių impresionisto darbų muziejus. Buvusi geležinkelio stotis. Reikėti kelis metus šį orlėtą važiavo. Buvę karaliaus rūmai. Karalių. Karalių. Rezidencija. Oho, kokia graži. Didžiulė. Tėveli. 1600. Statybos 1600. O čia atvilto yra ministrų veidai. Ministrų veidai? Sur la scène, nous allons revenir ensemble l'histoire de Paris à travers ces différents monuments. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser. Et bien, vous êtes en train de vous plaisir. Ką jūs čia veikiate? Ką veikiu? Aš pirmiausia, tai norėčiau padėkoti tamsta tau. Už šią puikiai kelionę. Už šį visi prizą. Tikrai labai pasisėmiau daug įspūdžių. Labai daug patyriau. Mano akis patyrė daug gražių dalykų. Kiek žingsnių šiandien nuėjote? O šiandien nuėjau apie 20 tūkstančių žingsnių. Dėl to va tokia ir esu labai pavargusi. Bet... Aš noriu pasakyti, kad gyvenimas dar labai, labai gražus. Ir gyvenimas dar neprašauktas tam, dar tikrai labai daug gražių dalykų. Tai jūs rekordą padarėte, šiandien pražingsniavote tiek, kiek turbūt per paskutinius 5 metus neteko. Jūs visiškai teisus. Mano tėvelis Paryžiui, šiandien jo gimtadienis. Ir jis Paryžiui sėdė tarp gražių skrybėlaičių, gėlyčių, kartu su Linute. Noriu eit pažiūrėt, va čia gatvėje, mūsų viešbutis. Yra kas? Adijalas, kaldra, viskas yra. Viešbutis. A, viešbutis, va matot. Paryžiai, kokie viešbučiai, labai geri. Užsisega, vat. Čia skaitosi jau turtingas labai. Taip tikrinami einant į metro. Kurio mes vietoje esam tyveli. Čia Liuksemburgo sodai, katinėlė. Mais oui, madame, c'est là que j'ai laissé mon cœur. C'est là que je viens retrouver mon âme, toute ma flamme, tout mon bonheur. Quand je revois ma petite église où
tous les mariages allègrement. Quand je revois ma vieille maison grise, même la brise parle d'antan. Elle me raconte comme autrefois de jolis contes. Beaux jours passés, je vous revois. Un rendez-vous, une musique, des yeux rêveurs, tout un roman, tout un roman d'amour poétique et pathétique. Mais ni le montant, quand midi sonne, la vie s'éveille à nouveau, tout résonne. De mille écoles, midinette, chez sa dinette au bistrot, la biblette, lycée journaux. Voici la grille verte, voici la porte ouverte qui grince un peu pour dire bonjour. Bonjour, alors, te v'là de retour. Mais ni le montant, mais oui, madame. C'est là que j'ai laissé mon cœur. Pagaliau atėjom į kavinę pavalgyti. Pusryčius tik valgėm, dabar jau beveik vakaras. Pavargom labai. Dabar atsitupėm vienoje kavinėje, lauksim kažką pavalgyti. Svoguninė. Onion. Onion. Ir dar būko, žinokit, gambalas įdėtas. Neskanin. Neskanin, bet Aloiza suvalgė šiaip taip. Nesalkanas esu. Nesalkanas tikrai. Taigi nuo ryto visą laiką einam. Aloizas valgo jautieną, mano paukštieną. Vakaras, mielas. Labas vakaras. Vaikštau po Lotynų kvartalą. Labai čia gražu. Labai daug žmonių, geriau kai tik kava, bet kava geriau lavaza. Mano vyras gerai kanualų, bet tiesiog mes atsipalaiduojam. Ir kaip jums tėvelį Paryžius? O. Kas labiausia paliko įspūdį? Eifelis Gustavas. Supratau. Daugiau kaip prieš 100 metų tokį sukūręs stebuklą. Bet jis yra jūsų giminaitis, nes labai panašus į jūsų.